Iš karto sakiau, kad reikėjo dėl vakaro tartis, dabar kiek čia laukti? Tu džiaugis, kad iš viso mums pirmiem parodė šitą būtą, jeigu tiks iš karto įmam. Ai, iš viso nereikėjo čia važiuoti. Sveiki. Tai mes jau laukiam. O kurioje čia pusėje jūs laukiat? Nu čia kur laiptinė su skaičiais, ar kažkur kitur reikėjo. Tai gerai, ten ir būkit niekur neik. Ką sakė? Sakė niekur neik. Nu tai kiek mes čia laukiam, galim 15 minučių, kaip niekur neimam. Sveiki jaunimas, jūs čia nekantraujat, jo? Skambinėja, telefonas vos neišsilydė. Čia tokie kamščiai, žinokit, šitoje vietoje, bet šitam rajone visada būna. Bent po valandą turi pastovėti, jeigu iš centro atvažiuoji. Arba jeigu palyja pasninga, tai iš vis 2 valandas. Čia nebent, nežinau, per viršų turi kilt. Manęs net neturėjo čia būti, iš tikrųjų. Čia mano draugelis turėjo atvažiuoti, bet aš jį pavaduoju, tai, kaip mes sakom, neprodysi, neišnuomosi. Pasiruošę apžiūrėt? Gerai, užeiname į vidų. Su to kodu tik tai kaip dabar. Šituose rajonuose visi vienodi būna. Man atrodo, čia labai mus nesunku. Va. Va. Gerai, užeiname jaunimas. O kas čia per kvapas? Čia? Čia nežinau, čia matyti šitam aukštė tik tai, bet apačioje tai nesmirdėjo taip, ne? Nu, pas mus laiptinė tikrai daug geresnė. Normali čia ta laiptinė. Galit nesijauti, vis tiek mes prieš atiduodant visada išvalome. Tai ką, sveiki atvykę, standartinis butas. Ir pradžioj gal pradėkime nuo to kambario, kuris yra svarbiausias, kur susiduria visos pasaulio kultūros, kai mes gaminame maistą ir virtuvę, kur mes gyvename, džiaugiamės, švenčiame ir nekenčiame. Užeikime į virtuvę. Tai va, kaip matote, viskas yra, visi įrankiai, visi indai, viskas, ko reikia jaukiam gyvenimui. O vanduo čia iš krano geriamas? Jo, kaip gali būti kitaip? Nes aš esu girdėjęs, kad senos statybos namuose kažkaip kalkėtas vanduo bėga iš krano. Ai, ne, tai galime su vat. Nežinau. Nu, geriamas, matosi, man atrodo, ar ne? Tai matos, kad geras tas vanduo. Prašom, žiūrėkit. Taip, na. Na, o čia vieta, apie kurią svajoja kiekvienas benamis, jeigu turėtų namus svetainę, kur mes paliekame savo vargą kasdieninį. Apžiūrėkite, patys aš būsiu mėgamajam. Aš abejau labai, kad čia mano daiktai tilps kažkokie. Tai aš irgi daiktų turiu, gal kažkaip susispausim? Nu, tai tuo labiau, kad tu irgi daiktų turi. Tai pas man viskas gražiai sudėta į lentynus. Tai atsivež su visa spinta, ką žinau. Aš dabar čia vežiuosiu tą lentyną pirmin atgal, manęs pardyt reiks. Klibėt pradės. Tai viskas netinka. Važiuojam namo. Apžiūrim tą būtą, nu ko tu pradedi iš karto šaukti kaip visada. Na ką, sveiki atvykę. Čia yra miegamasis. Jau kaip tikriausiai supratote, vieta, kur mes ilsiname savo pavargusius kūnus. Arba vieta, kur stebuklai dedas, ar ne? Šviesu, erdvu, viskas kaip buvo skelbime. Kažkaip iš nuotraukų didesnis ir šviesesnis atrodė. Daug kas iš nuotraukų atrodo šviesesnis ir didesnis. Bet iš tikrųjų, kiek yra 8 kvadratai, tiek yra. Ir kiek jau čia sutalpinom, tiek sutalpinom. Padarėm viską, kad būtų kuo švariau, kuo erdviau, nes prieš tai čia buvo prikrautas pintų, kėdžių, čia baldų įvairiausių ir, žodžiu, balaganas. Dabar yra daug vietos, daug erdvės, galima gyventi. O kas čia anksčiau gyveno? Prieš tai gyveno čia toksai senukas. Bet jisai pasikorė. Kaip? Čia žmogus mirė? Ne čia. Sodo namelyje pas save rado šeima jį ant karnizo pasikabinusi. Ir, nu žodžiu, ten didelė tragedija šeimos, bet dabar jau susitvarkė. Netgi patys sako, kad į pliusą išeisim, nes toksai buvo
jūrų žmogus. Pardavinėja beje tą namelį, labai geras klypas, kampinis, sodose, nėra kaimynų, nelabai domina, ar ne? Jeigu dominsim, mes jų linką. Gerai, aš turiu skambutį padaryti. Tai viskas? Imam? Nežinau, nu man čia kaip kažkoks nesavas dar. Kas kaip nesavas? Nu, tai galim pasidaryti, kad savas būtų. Baldų prisidėsim, spintą gali savo atsivežti. Nu, bet tai kam skubėti, jeigu yra geresnių variantų, gal kažką rastum? Kokių geresnių variantų? Nu, čia yra arčiausiai centro. Ir tavo darbas šalia, kaip turi norėjai. Kas ki? Ai, girdžiu. Paimė? Nu, tai maladėts. Ok, paimė. Gerai. Aš tai esu su kažkokia porelė dabar tokia. Jauna porelė yra tokioj kaniušnėj čia, tokioj, šalia centro. Mhm. Nežinau, paims, nepaims, po to dar 7 ateina. Nu tai, bet tai, jeigu ir toliau būtų tas būtas, tai čia nieko tokio, tai galima pavažiuoti, jeigu geresnės gyvenimo sąlygos. Kokios geresnės sąlygos? Tai kas čia blogai? Taigi viskas yra, ko reikia. Aš tiesiog nesuprantu, ką mokėti pinigus, jeigu pas mus yra laisvas kambarys. Tu galėsi kraustyti ir gyvensi. Man tai šį mėnesį, tipo, jau neblogai, bet aš dar norėčiau, žinai, parsiduot žvyrkelio terasas tas, kur kabo pas mane. Ir realiai lapkričio mėnesį mes jau galim varyti kažkur. Nu jo, bajorus parsidėjo. Mes, man atrodo, kalbėjom, kad aš pas tavo mamą nenoriu gyventi. Aš šiaip nesuprantu, ką mes ieškom būtų, jeigu tiesiog nenori su manim gyventi. Aš noriu, viskas gerai. Tiesiog aš dėl šito būtų nežinau. Aš tai žadu 300. O klausykit, kaip čia su mokesčiais yra? Su mokesčiais kaip? Su mokesčiais? Mokesčiai, ką? Yra mokesčiai standartiniai, yra komunaliniai mokesčiai, yra administraciniai mokesčiai ir žinai, kai būna, jeigu žiema šiek tiek didesni, vasara būna mažesni, tai čia jau priklauso nuo kliento, kaip jisai išnaudoja, kiek resursų, energijos, vandens ir panašiai. Va čia yra, man atrodo, jo, yra palikęs savininkas mokesčių lapus, čia galit pasižiūrėti, matosi labai aiškiai, kas kur, kaip, už kiek. Tai imat? Dar reikia pagalvoti šiek tiek. Kas čia yra 22 už laiptinę? Kas čia per mokesčiai? 22. Ai, tai čia yra už dabar, aha, gaunasi laiptinės remontas, kuris buvo jau padarytas, tai jums kaip ir nebereikės mokėti. Tai kas gaunasi šitoj vietoj dabar, kad jūs jau už laiptinę nebemokat ir jums sustaupo dar 22 eurai. Žiūrėkit, tai jeigu nuspręstume imti, kaip dėl depozito? Standartiniai depozitai, viskas yra taip, kad jūs susimokite 2 mėnesius į priekį depozitą, susimokite einamą į mėnesį, mokysite taip, kas jau yra iš karto gerai, nes nereikės mokėti už praeitą mėnesį, susimokite tada neteisybų, mes norime apsidrausti, nes jeigu jūs neišgyvenate visą laikotarpį, kuris yra nurodytas sutartyje, tai mes tą mokestį pasiemam, jeigu išgyvenat, mes jį jums gražinam ir viskas. Ir tarpininkavimo mokestis 300 eurų. Kiek? 300? Taip. Tai va, nežinau, imat, jeigu imat, paskambinat, jeigu neimat, galit net neskambint. Čia yra raktai, užrakina duris, neišjungia šviesos, tūlikas yra čia, galite apsižiūrėti, aš lauksiu apačioj, rūkysiu. Atiduos traktus. Viso. Žinai, nėra man ten, kad tas būtas labai patiktų iš tikrųjų. Ką žinau, man tai normaliai. Vis tiek kažkokių geresnių variantų, tai tikrai manau, kad dar galima rasti. Gerai. Kai ten ir toliau kažką galima, nežinau, paieškoti, pavyzdžiui, Pašilaičiuose, Fabioniškėse kokiuose, ne? Tai jau ieškau ir po tos rajonus. Ai, žinai, vis tiek kažką tikrai atrasim. Tai iki susirašymo. Iki. Sveiki. Tai žinokit, imsiu tą būtą. Gerai.